Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpats su jumis. Viešpačiui naują giesmę giedokite, giedokite jam visos šalys, kilni jo didybė ir grožis, galingas ir spindintis sostas. Broliai seserys, švęstuvaniui apsišlakstydami, krikštą atmindami, apgailėdami nuodėmes, ryždamiesi taisytis, atiduodami savo valią Dievui, dėkojame šį viešpaties duotą dieną, prisikėlimo dieną, sekmadienį, pavedame parapiją, artimuosius, savo pačių kūno sielos poreikius, rūpesčius dėkinga širdim, nuolankia širdim, meldžiamės ir už brangius užmigusius Kristuje, su jo vardu lūpose ir širdyje. Genovaitė siela, 3 mėnesiai, praėjo nuo mirties, Samaičių ir Karmazinų visas sielas. Apšlakstyk mane. Viešpatie, būkit mums gailestingas. Melskime šventu vandeniu apšlakstytiems, leisk mums Viešpatie džiaugtis kūno sveikata, proto šviesa, bei tavo išganinga globa, pasižymėti tvirtų tikėjimu, tikra viltimi ir veiklia meile. To prašome per Kristų mūsų Viešpatį. Viešpatie, globok mūsų tėvynę. Siųsk mums, Viešpatie, savo pagalbą. Tebūna taika mūsų miestams ir kaimams. Viešpatie, išklausyk mūsų maldą. Viešpats su jumis.
melskimės visagalis amžinasis Dieve dangaus tėvynės kūrėjų ir valdovą. Dieną ir naktį saugok mūsų šios žemės tėvynę bei jo žmones, kad jie visuomet gyventų taikoje ir gerovėje. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Telydi mus visada Dievo pagalba. Garbė Dievui aukštybėse, o žemė rami, gerus valios, šlovės, aukštų, meilės tau, galima, gėris skelbia, viešpatie Dieve, dangaus valdo, visagalis visagali amžinasis Dieve, tvarkyk mūsų kelius pagal savo valią, idant sekdami tavo mylimojo sūnaus pavyzdžiu, pereitume žemę darydami gerą. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžių. Iš pranašo Izaijo knygos. Anksčiau Zebulono šalį ir Naftalio kraštą Viešpats paženklino gėrį, paskiau jis išaukštins tą pamario juostą, anapus Jordano, pagonių gyvenamas sritį. Tauta, kuri vaikščioja patamsiais, išvys skaisčią šviesą, gyvenantiems tamsybių šalyje užtekės šviesybė. Tu sukelsi linksmybę ir didelį džiaugsmą. Jie linksminsis tavo akivaizdoje, kaip linksminasi žmonės pjūties metu, kaip džiūgauja grobio dalykai. Juk tu išardysi juos slėgusį jungą, sulaužysi pavergėjo viską, gainiotojo lazdą, kaip Midijano Dievo, kaip Dievo žodis.
Viešpaties Jėzaus Kristaus vardu maldauju jūs, kad visi vienaip sutartumėte ir nebūtų jūsų tarpe susiskaldymų, kad būtumėt vienos dvasios ir vienos minties. Mat Chlojės Staviškiai pranešė man apie jūs, mano broliai, kad jūsų tarpe esame kivirkščių. Turiu omenyje tai, kad tarp jūsų yra tokių, kurie sako, aš esu Paulius, aš Apolo, aš Kefo, o aš Kristus. Argi Kristus padalytas, nejaugi Paulius buvo už jūs nukryžiuotas, negi vardan Pauliaus buvote pakrikštyti. Kristus nesiuntė manęs krikštyti, bet Evangelijos skelbti, tik tai be žodžių išmintimi, kad Kristaus kryžius nepasirodytų bereikšmis. Ir tai Dievo žodis. Išgirdęs, kad Jonas suimtas, Jėzus pasitraukė į Galilėją. Jis paliko Nazaretą ir apsistojo Kafarnaume. Prie ežero, kur susieina Zebulono ir Naftalio sritys. Išsipildė pranašo Izaijo žodžiai: Zebulono žemė ir Naftalio žemė, pažemės juosta žemė už Jordano pagonių Galilėją. Tamsybėje tūdanti tauta išvydo skaisčią šviesą. Gyvenantiems ūksmingoje vilties šalyje užtekėjo šviesybė. Nuo to meto Jėzus ėmė skelbti: atsiverskite, nes dangaus karalystė čia pat. Vaikščiodamas palei Galilėjos ežerą, Jėzus pamatė du brolius Simoną, vadinamą Petru, ir jo brolį Andriejų, metančius tinklą į ežerą. Buvo mat žvejai. Jis tarė: eikite paskui mane, aš padarysiu jūs žmonių žvejais. Juodu tuojau paliko tinklus ir nuėjo su juo. Paėjęs toliau, Jėzus pamatė kitus du brolius Zebediejaus sūnų, Jokūbą ir jo brolį Joną. Juodu su savo tėvu Zebediejumi valtyje taisė tinklus. Jis ir tuos pašaukė. Jie tučtuojau palikę valtį tėvą, nuėjo su juo. Jėzus vaikščiojo po visą Galilėją, mokydamas sinagogose, skelbdamas karalystės evangeliją ir gydydamas žmonėse visokias ligas bei negalias. Girdėjome viešpaties žodį.
Melsime krikščionių mūsų pačių vienybės, išpažindami vieną tikėjimą, prašydami Dievo malonės, kad Jis padėtų mums surinkti neretai dėl nuodėmės ir kitos dvasios įtakos gundymo, šėliojimo prieštaras tarp jausmų, proto ir valios mūsų viduje, tarp Dievo, mūsų kūno ir juslinės sielos, tarp skirtingiausių, net ir bažnyčioje, suskilusioje tarp krikščionių, tuo labiau tarp įvairių partijų, luomų, nevienodo sampratų, nevienodų žmonių, kad mažintų godumą, puikybę, pavydą, egoizmo, didintų atvirumą, susitikimo kultūrą, gailestingumą, pakantumą ir toleranciją, meilę, įsipareigojimą, nusileidimą, atleidimą, aukojimąsi, nuoskaudų nukentimą, įžeidimą, atleidimą Kristuje ir Marijoje, tai vienytų mus. Tikiu Dievą Tėvą visagalį, dangaus ir žemės sutvėrėją, ir Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Piloto, buvo prikaltas prie kryžiaus, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarus. Trečią dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų, sėdi visagalio Dievo Tėvo dešinėje, iš ten ateis gyvų ir mirusių teisės. Tikiu šventąją dvasią, šventą visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmių atleidimą, kūno iš numirusių. Visi terbena, kaip tu tėvesi Marija aukštoje, taip ir visi tikintieji, tebūna mumyse vieta. Gal prieš tau sakau, tu esi uola, ant tos uolos aš pastatysiu savo bažnyčią ir pragaro vartai jos nenugalės. Melskitės Viešpatie Jėzau Kristau, tu esi savo apaštalams pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę, bet žiūrėkite mūsų nuodėmių, bet savosios bažnyčios tikėjimą, ir kaip esi žadėjęs suteikia ramybę bei gyvybę, tu gyveni ir viešpatauji per amžių. Pažadėta, kad Jis išardys mūsų slėpusį jungą, sulaužys paveldėjo vėzdą, gailėtojo lazdą, bet taip pat reikia ir mums prisidėti. Tai jau įvykę per jo kryžių prisikėlimą. Vartai durys į tėvo namus, į tėvo širdį atvertos, į vienybę ir ramybę, į brolybę atvertos, bet mes turim prisidėti, todėl Jėzus paskui Joną Krikštytoją kartoja: atsiverskite. Atsigręžkite į mane, į Dievą, aš jūs apgailėsiu, Dievą ir žmogų, į vienas kitą arba savo egoizmo susireikšminimo, matymo pro mikroskopą, pro vadinamą stiklą savęs, savo skaudulių, baimių, nerimo, abejonių, ar kokio savęs aukštinimo, ir gręžkitės į Dievą, į trejybę, į vienas kitą. Aš jūs apgailėsiu. Sako, atsiverskite, dangaus karalystė jau čia pat. Dieve, duok tą malonę, jei ne 180 laipsnių kampu, kaip reikia, mums pavyksta, bet 18, bent 1,8, bent kažkiek atsigręžti Dievą artimą, kad ir suklumpa, nusimena, ir tas įskundai nusiminimą ir neviltį, į suskilimą, į juodulius, į kraštutinumus, tokį, kad gal nebeverta, nesistengti, neišeina, esi silpnas, nevertas, o šventoji Dievo dvasia, geroji dvasia, visoje dvasios svyravime atrandam Dievo buvimą ir gyvenimo prasmę ir pratinamės būti didesniais žmonėmis su Dievu, jaustą didesnį mes, ne vien savo aš. Todėl prašome, kad atsigręždami patirtume Dievo dvasios, gerosios dvasios, nebe piktosios veikimą,
kad jis vienyje, integruoja, derina, harmonizuoja tiek mus pačius, tiek su kitais, su gamta ir aplinka, atgręždamas nuo savęs į artimą, nuo žemesnių dalykų prie aukštesnių dvasinių, nuo juslinių, emocinių, kūniškų prie sielos, dvasinių, proto, valios ir galiausiai jo paties malonės dalykų. Kaip Jėzų, Mariją, Juozapą Šventą ir šventus globėjus, te užtarė mus angelai ir arkangelai, Gabrielius Mykolas Rapolas, te užtarė Jonas Krikštytojas, apaštalai, Petras, Paulius, Jonas Andriejus, Jokūbas ir kiti, kurie girdėjom buvo pašaukti. Mūsų parapijos globėjai Ona ir Pranciškus, šventieji, mano globėjas Antanas, brangus tam pačiam altoriui, šventoji Genovaitė, šiandienos mirusios prieš 3 mėnesius globėja, Lietuvos globėjai Kazimieras, Jurgis Matulaitis, Teofilius Matulionis, daugybė kitų Dievo garbėtojų, tarnaičių, kankinių. Taip pat visų laikų šventieji, šios savaitės šventieji Agnietė, vakar minėta kankinė mergelė, Fabijonas ir Sebastijonas, kankiniai popiežius ir vyskupas ir kankinys, atsiprašau, pirmųjų Sebastijonas, bei šventasis Antanas Abatas, dykumų tėvas, kuris irgi mus pamokė apie tą dvasių skyrimą, apie kurį šiandien dalinausi su jumis. Kai jis net išėjo, pamatė ten gražią moterį dykumoje atsiskyrėlis, nusidėjo, čia aišku, kokiu ten lygiu, bet susigundė ir po to eina, ką dabar tai išlovina, gieda Dievui psalmės giesmes. Velnias prie jo prisėtina, piktoji dvasia šėtonas, skaldytojas, maištautojas, kaltintojas ir gundytojas ir sako, tai ką tu čia dabar giedi, nuodėmę padarai, atgailauk, voliok iš čia dalykai, kentėk, nusižemink, tu gėdė išlovinti Dievą ir niekai. Eik šalin šėtonas, sako, tu gundai, va šitaip nusiminti nerūti. Aš toliau, ką aš galiu, nuolankiai išlovinu vėl Dievą. Silpnas žmogus ir Dievas mane vėl leidžia, privaudžia, pakelia galvą, šventais daro, nešas ir tuo labiau ne tu velnie. Ir taip ir mus pamoko. Kas beatsitiktų, kas bebūtų viduje ir išorėje, į Dievą, į Kristų, į šventą dvasią, į Kristų tolyn, nepasiduot kraštutinumą, nusiminimą, baimėm, savęs ir kitų nurašymų, nuvertinimai. O tegu Dievas mus pakelia, bet kaip girdėjau, kad Kristaus kryžius nebūtų bereikšmis, ne mūsų nuopelnai. Jei kas gero įvyko, pavyko, pasisekė, ačiū tau Dieve, netobulas esu įrankis. Jeigu nepasisekė, suklupau nuodėmė vienoje ir kitoje, atleisk Viešpatie, netobulas esu tavo įrankis. Ir už viską šlovė Dievui, atrask jį, padėk tave Dieve visuose dalykuose, tame dvasių svyravime, vingiavime ir atsirinkti išmintingai, padėti, apšviesti, palaikyti, vesti mus savo šviesą ir tiesą, meilę ir malonę. Per Kristų mūsų Viešpatį. Amen. Meldžiamės už popiežių Pranciškų Tautą, Kalionginą, Kauno ganytoją, už krikščionių vienybę, už savaičių garbesnių šeimą, ypač už užmigusias Kristuje sielas, Genovaitę, Rūtę, Vaidės taip pat. Kitus šeimos narius visus mirusius ir gyvuosius. Šiandien noriu pavesti Dievui Geimo Klytoje Vaiderių šeimą, dėkinga širdim, 24 metus jau tarnauja mūsų vaikam ir anūkam per abi parapijas, gimtadienį Dieve vesk ir lydėk ir laimę sveiką, tau ištikimą laikyti ir globok. Palaimink mūsų klėtes, giesmininkes, gerbiamą Petrą, tarnaujantį mūsų prie altoriaus, mane neverčiausią, nuodėmingą žmogus, kunigą Antaną, visus dvasininkus ir šeimų Dievo tarpininkus, šeimų dvasininkus, namų bažnyčios žmonės, tėvą, motiną, sutuoktinius, vyrus ir žmonas.
O amžinasis Tėve, aukoju tau mieliausiojo tavo sūnaus, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūną ir kraują, sielą ir dievystę, permaldyti už mūsų viso pasaulio nuodėmes. O kraujo ir vandenį ištryškę iš pervertos Jėzaus širdies, kaip gailestingumo ir permaldavimo už mūsų nuodėmes versmė, pasitikiu tavim, nenusivilsiu per amžius. Tavim mes pasitikim viešpatie, nenusivilsim per amžius. Tikime, jog dangus ir žemė praeis, bet tavo žodžiai pažadai nepraeis. Atsakau. Melskitės, broliai seserys, kad visagalis Dievas Tėvas maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Šią permaldavimo atnašą Viešpatie teikis priimti, pašventinti ir padaryti mums išganingą. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpats su jumis. Aukštyn dėkokime Viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga, reikalinga ir išganinga. Tave visagalis Dieve Tėve garbinti ir tau dėkoti per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Per jį sušvito nuostabus pasikeitimai, amžinasis žodis, priimdamas trapią mūsų prigimtį, be galo išaukštino žmonių giminę
ir ta nuostabi su juo giminystė daro mus nemirtingus. Todėl mes drauge su angelais ir šventaisiais šloviname tave džiaugsmo giesme. Pilnas yra dangus, o savo iškylės garbėtavimas eina viešpaties vardu, o savo. Šventas, tu šventumo šaltinis, todėl tave prašome, šventosios dvasios galia pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Mano viešpats, mano Dievas, vieną momentą dievišką. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas, laimino ir davė bičiuliams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė, naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleis. Tai darykite mano atminimui. Kristus mirė, Kristus kėlės, Kristus vėl ateis. Tikėjimo paslaptis. Laukdami tavęs. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatie aukojam gyvenimo duoną ir išganymo taurę, dėkojame tau, kad tu pašaukei mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvių šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią, plačiajame pasaulyje, ugdyk joje tobulą meilę, globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Lionginą ir visą kunigijų. Atmink savo tikinčią Genovaitę, kurią pasišaukė iš šio pasaulio, kaip Krikštuvą įsauginę su savo sūnaus mirtimi
taip saugink ir su jo prisikėlimu. Atmink mirusius, mūsų tikėjimo brolius seseris, Karmazinų ir Samaičių mirusius, kurie užmigo su viltimi prisikelti, ir visiems tavo malonėje baigusiems žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesųjį veidą. Pasigailėk, meldžiame mūsų visų, ir leisk mums drauge su šventąja Dievo gimdytoja, visuomet mergele Marija, su šventuoju Juozapu, jos tėčiu sužadėtiniu, su palaimintaisiais apaštalais ir visais šventaisiais, turėti dalį amžinajame gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti per tavo sūnų Jėzų Kristų. Pelnei su juo ir Jėzus, tau visagalis Dieve, su šventąja dvasia, visa garbė ir šlovė per Išganytojo pamokyti, o nepesi, drįstame arti. Suteik ramybę mūsų laikams gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo neramumų apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo apaštalams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėk, kad ne mūsų nuodėmių, o savo bažnyčios tikėjimo ir suteik mums žadėtą ramybę ir vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Viešpaties ramybė visada telydi jus. Palinkėkime, pasidalinkim Kristaus ramybę.
Štai Dievo avinėlis, kuris naikina pasaulio ir mūsų nuodėmes, laimingi, kurie pakviesti avinėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad tu ateitum į mano širdį, bet tik tark žodį ir mano siela pasveiks. Kristaus kūnas ir kraujas tesaugo, tebrandina mane. Švenčiausio Jėzaus širdie pasigailėk mūsų, nekalčiausioji Marijos širdie užtarki mus. Švenčiausio Jėzaus širdie pasigailėk sielų, nekalčiausioji Marijos širdie užtarki sielas.
Jėzau, Marija, Juozapai šventas, jums atiduodam gyvenimą ir mirtį, gelbėkit sielas. Jėzau, Marija, myliu jūs, gelbėkite sielas. Garbinam tave, viešpatie Jėzau Kristau, šlovinam tave, kad šventuoju kryžiumi atpirkai pasaulį. Jėzau, romusis ir nuolankę širdį, padaryk mūsų širdį panašiai savo širdį. Šventas Dieve, šventas galingasis, šventas amžinasis, pasigailėk mūsų. Žvelkite viešpatį jums nužydęs veidas, nebeteks rausti išgėrus. Jėzus byloja, aš pasaulio šviesa, kas seka manim, nebevaikščios tamsybėse, bet turės gyvenimo šviesą. Melskime. Visagalis Dievas savo malonę suteikęs mums dieviškąją gyvybę. Leiski nuolat didžiuotis ir džiaugtis tavo globą bei pagalbą. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Viešpats su jumis. Nepalaiminus visagalis Dievas, Tėvas
ir šventoji dvasia. Telydys viešpaties malonė. Sugiedokime už Genovaitės ir kitų artimųjų sielas, viešpaties angelą, taip pat ir Kalėdų prakartėlio laikas jau baigėsi, dar laikomi iki grabnyčių, giedame giesmes, o viešpaties angelo malda yra įsikūnijimo kalėdinė malda, kuri visą gyvenimą, ne tik už mirusius ir gyvuosius, mus palydi. Melskimės, prašome, ir už Dievo garbei, Dievo žmogaus tarnavimą, filmavimą, Eucharistijos viešpaties aukos šventų mišių, bei darsyk už kodininkę, už giesmininkus, aukotojus ir už mane nevertą. Garbė Jėzui.